Eisim apšilimą, aišku. Ir kas svarbu, kad būtų smagu visiems. Labai labai kviečiu prisijungti visus, sudalyvauti ir su kūdikėliais, ir su vyresniais vaikučiais. Parengiau tokius pratimus, kur galima bus įvairaus amžiaus vaikams pritaikytus. Tik tai labai įdomu, jeigu mane matot ir galit rašyti, pasakykit, su kokio amžiaus vaikais šiuo metu dalyvaujat. O jeigu šiuo metu rašyti negalite, tai prašau patreniruotis būtinai po šito video, kuris išliks Impulso Facebook'e, parašykite, kokio amžiaus vaikučiais treniruotę darėte. Man labai labai įdomu, kaip jums pasisekė ir ar jums buvo smagu, tai būtinai visą laiką dalinkite savo feedback'u, savo atsiliepimais. Ir pabandysime, turbūt, aš sakau, pabandysime, nes su vaikais niekada nežinai, kiek jiems bus įdomu tai daryti, bet labai svarbu juos nuo pat mažų dienų pratinti prie sporto, prie mankštų. Ir labas, Margarita, matau labai pažįstamų žmonių. Ir tai po truputį gal pradedam. Mes įsijungsim su Una. Aš turiu žaislų. Tu turi žaislų. Mes su Unas įjungsim. Aš turiu daug žaislų. Mėgstama jos dainelė apšilimui, tai jūs lygiai tą patį galite padaryti. Aš turiu šokį. Pas mus bus 5 metukai. Labai gerai, Eglė, bandysim su 5-mečiu. Aš turiu gagą. Tu turi gagą. Aš turiu gulą. Ir pas mus šiandien soundtrackas bus kakė makė apšilimui, o jūs pasijungite, ką tik norit, gerai? Nu ką, stojam, šilsim, šoksim. Pradžiai pašoksim, pajudėsim. Gerai, tavo čia. Gerai. Pašokinėjom. Labai atsargiai, po truputį, niekur neskubam. Reikalo. Gerai, kvepuokit laisvai, šiek tiek sušildykit pėdas. Gerai, pavaikštom dabar ant kulnų, ant kulniukų, vaikštom ant kulniukų. Dar vaikštom ant kulniukų. O dabar pakeičiam ir vaikštom ant pirštų, ant pirščiukų. Vaikštom ant pirštų. Ir vėl šokinėjom. Aukštyn. Šokinėjau. Dar. Kvepuokit. Aišku, nepamirškit geras nuotaikas, tai yra svarbiausia sportuojant, ypatingai sportuojant su vaikais. Ir dar kartelį pavaikštom ant kulnų. Kulniukai, taip. Aš negaliu labai didelę amplitudę vaikščioti, nes noriu, kad jūs mane matytumėt, bet jeigu jūs turit vietos daug kambarį, tai drąsiai vaikščiokite plačiau. Ir ant pirščiukų, ant piršto. Dar. Gerai, dabar įkvėpkit. Ir iškvėpkit. Dar kartelį įkvėpkit. Ir iškvėpkit. Dar kartą, įkvėpiam, iškvėpiam. Nu ką, pradėsim daryti treniruotę, kaip ir sakiau, tai bus 5 pratimai. Ir pradėsime. Pradžiai nuo pritupimų, kaip ir beveik visos treniruotės prasideda. Ateik pas mane, Unita, ant rankų. Opa, kuo vyresnis vaikas, tuo aišku pratimus daryti sunkiau. Ir tupiam. 1, 2. 3, 4, 5. Jeigu darote ir neturite partnerio, tokį kokį turiu aš, tai 2 daugiau ir 2 greičiau. Gerai, dar 2. 1 ir 2. Leidžiam savo partnerį žemyn. Dabar darysim atsispaudimus. Arba turėkit kilimėlį, arba turėkit rankšluostėlį, kad jums būtų minkščiau. Ir klaupiamės, sės mano nugaros, apsikabink kaklą. Atsispaudimai.
kiek išeina. Sunku daryti tikrai ir man labai sunku, bet tiek, kiek išeina, pabandom padaryti 10 atsispaudimų. Ir vienas, laikykis už manęs, kūną, kabink kaklą. Ir du. Ir trys. Ir keturi. Ir penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Jeigu jūs darote treniruotę su kūdikėliu, tiesiog jį pasiguldykit po savimi ir lygiai tą patį darykit. Nu, dar du. Dar vienas. Vienas. Opa, ir nulip. Nulip. Sekantis pratimas, mes vėl atsistojam. Baigėsi. Tada bus įtūpstai. Ateik pas mane rankyčio. Mama. Ateik pas mane rankyčio. Mama. Ateik ant rankyčio pas mane. Nykštuką. Gerai, nykštukas ir bus. Ateik. Oi, nebūt. Tindirindiriviška. Ateik. Opa. Visus vaikus imam kaip kūdikėlius į rankas ir darysime įtūpstus pirmin. Kiekvieną kartą pakeiskite būtinai kojas. Jeigu darote dešinę, sekantį kairę ir taip toliau. Dirbam. Ir dešinę. Ir kairę. Kvepuojam. Kvepuokit, nepasiduokit. Dar aštuoni. Septyni. Šeši. Penki. Yra ką veikti, tikrai yra. Tikiu su vyresniais. Dar sunkiau, bet nepasiduodam. Liko keturi priėjimai. Ir keturi. Ir trys. Ir du. Ir vienas, vienas. Nelengva taip. Sekantį darysim atrankus. Prijungsim vaikus, kad būtų jiems smagiau. Tokia žaidimo forma. Forma. Atrimtis. Laikomės tiesiom rankom, lentą laikom. Ir lysk būna. Lysk per mane. Kai perlenda, atsirimam ant dilbių, perlik per mane. Ir tada. Gerai, kaip nori. Opa. Ir vėl ištiesiam rankas. Lysk. Laikot, laikot, presą tempėt. Lys, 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 lys. Užstrigai. Ir ant dilbių. Perlipam. Jeigu vaikas vyresnis, jisai gali tiesiog peršokti. O jeigu mažiukas leliukas, tiesiog pasidėkite jį vėlgi po savimi. Ir dar kartą. Lendam. Stengiamės dubens nekelti. Ir atremtis ant dilbių. Gerai. Jeigu jūs pakelsit dubenį vaikui, bus sunkiau perlipti. Ir lipti į kūnytą. Sunku nerealiai. Nu, padarim dar vieną. Dar vieną. Lysk. Ir ant dilbių. Lipa. Baigėsi. Baigėsi daina, tai aišku, nebesvarbus mamos sportas. Gerai. Matim, bet... Ir patemkite pečius. Ištemkite. Ir padarome pilvo presą, aišku. Ateik, unita. Pas mane. Upava. Kojas sulenkit. Ir riedam atgal, ridenamės. Ir kylam. Vienas. Ir du. Ir trys. Ir keturi. Ir penki. Šeši. Septyni. Pavargai? Aštuoni. Ir devyni. Nu dar vieną. Dešim. Labai gerai. Atsigeriam, visi pailsim šiek tiek. Gerai. Ateik atsigerti. Nori atsigerti? Mama bus cita tau. Gerai. Treniruotės metu būtinai gerti. Padėk. Nu ką? Sakytas. Sveiki, sveiki. Ir ką, dar kartelį? Pasiruošę? Taip. Ateik, unita. Nuo pritupimo. Ateik, pas mane. Eik, gerai. Eikš. Pasiruošęs?
Dešimt, visi kartu. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Ir dešimt. Atsispaudimai. Prisimenam. Dar nori pasisupti? Tai dar dešimt darom. Dar dešimt? Nu tai ką, dar dešimt pritupimo pagal lūną? Šiandien treneriai yra būna, ne Agnė. Važiuojam, dar dešimt. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Paskutinis. Dešimt. Laupiamės atsispaudimams. Sėsk. Sėsk tą nugarytės man. Aš jau suprakaitavau, aš tikiuosi jūs taip pat. Net nebejoju, jeigu sąžininkai darot. Lip, būni. Apsikabink. Pasiruošimo reikia laiko. Nu, pabandom dešimt. Vienas. Du. Trys. Keturi. O, vaikas turi pasiekti grindis. Tai dar labiau, dar sunkiau. Ir. Nu dar. Vienas. Du. Trys. Taip, reikia pasiekti pilimėlį. Keturi. Ir dar vienas paskutinis. Nulip, kulytė. Dar vieną. Papa. Lip, mažoje, skauda. Sunku. Tikrai sunku, aš va visą šlapę. Labai smagu, aišku. Tu man tapi, ne mes pėlė. Ateik, ateik. Toliau įtupsai. Hebra, toliau įtupsai, ateik. Ateik kaip kūdikėlis pas mane. Opa. Prisimenam įtupsai pirmin. Priekinis kelias. 90 laipsnių kampas. Ir neišlindam iš pėdų pirštų. Įkvepiam, iškvepiam. Čia prieš migdant pėdų miegui labai gerai. Ką tu įspaudom? Opa. Ir dar keturias poras. Keturi. Trys. Du liko. Vienas, vienas. Opa. Užlipau ne ant savo kilimėlę. Nu ką, ir sekantis vėlgi žaidimas, tai yra atremtis. Jūs laikote lentą, tvirtai laikote sėdmenis, tvirtai laikote pilvo presą įtemptą. Stengitės dubens nekelti. Ir kol tiesos rankos vaikas perlenda jum per pilvą, kai atsiremėte ant alkūnio ant dilbių, vaikas perlipa per jį. Mama, du manęs numatai. Nu, aš pasiruošiu su tu. Lenda! Lys greitai, mama, sunku laikyti, lys greitai. Laikom. Lysk, kad tu nelysk. Ir ant alkūnio. Kiekvienas, aišku, darote savo tempu. Kieno vaikas sukasi greitai, tai ir darote greitai prieimo daug. Lendam.